atidarau keleivio duris, atsiaugo asmenį, išėmo asmenį. Kas nutiko? Reikia pagydyti šitą asmenį, nežinau. Jaučiu kokią kalbus prasme. Jau mušėte. O kur? Ne, nu biški buvo. Minštas pagaliukas. Nu reikia, susipažinti, tris žmonės. Ką gero, toks jau. Galvoj, tai konkretus gūzas turi būti, reiškia. Nieko, ką domu. Nieko, ką tipo Havajų. Skrydis į Havajų. Keliam valom. Gerai, prisipažinsiu, kuročio viršinu greitę. Ai, poch, nu ir gerai. Matau, kad yra... Praskelt... Galvą. Kas čia buvo? Nežinau, jau pulso nėra, praskelto galvos. Pulso nėra. Net neįsivaizduoju. Lūžus koja. Manau, kad konstatuoju mirtį. Tu pat. 12-19. Plykė. Palieto ligoninė, konstatuoju mirtį. Dar toks morgas prigulsi ir prie jo to. Jo, tu čia man grasinė. Pulso nėra. O kur, alio, būtinėlės pasim... Blet, koks morgas, kurva. Morgas ir viskas. Labas rytas.